Galime. Tai šiandien Povlas vėl uždavė klausimą apie kuo skiriasi Ciceronė nuo Somelyje. Ir turbūt daugelis žino, kad Somelyje, šiaip pat žodis Somelyje asocijuojasi su vynais. Ir tai yra logiška, kadangi pats Somelyje funkcija pagrindinė yra derinimas maisto ir gėrimo. Tai, bet esu buvęs Brazilijoje cigarų ir romo derinime. Tai žiauriai įdomus patirtis. Ir aš tuomet atradau šaldytuve ten kraft malaus buvo nemažai ir sugebėjau suderinti tą cigarą su alumi ir buvo žiauriai skanu ir visi, kas ragavo, labai patiko visiems. Bet čia liga yra tokia. Tai va, o Ciceronė gal labiau asocijuojasi su alumi, bet realiai kova Ciceronė prieš someljė yra tokia, mano manimu, tai yra tokia, nu, tokia vėjo malūnų kova, kuris malūnas geriau veikia. Vienas veikia ten su pietų vėjo, kitas su šiaurės vėjo geriau. Bet iš principo tai yra, nu, vienas yra sertifikuotas arba patentuotas, tarkim, taip ženklas, kitas yra ne. Ir turbūt daug įdomiau būtų šitoje vietoje sužinoti mano patirtį, nes aš esu alaus someljė, turiu ženkliuką, turiu ten diplomą ir panašiai, kuriuos apsigyniau ir gavau Londone. Kaip aš tai padariau ir kodėl aš tai gavau? Tai jeigu aš gerai atsimenu, tai buvo 4 ar 5 paskaitos visos dienos trukmės, reiškia nuo ryto iki vakaro su pietumis, su viskuo. Taip pat gal su muštinius vadovau, neatsimenu, ir gale tos dienos būdavo ten mini toksai testukas prie kompų, kur įrodė, kad tikrai girdėjai, kad tau pasakoja, ir tuo metu mano, bet anglų žinios buvo gerokai prastesnis negu dabar, nors dabar nėra labai geros, bet tuo metu buvo tikrai daug prastesnis buvo, ir aš tuo metu išlaikydavau ir viskas gerai praėjo tos dienos, bet supratau labai aiškiai. Tos dienos ir bazinis įvadas ir orientyras į tai, kas yra alus, kodėl toks yra, kokie alus defektai. Ir turbūt iš visų tų paskaitų buvo fainiausia būtent defektų atpažinimas ir bendravimas su jais. Tai reiškia, kad kiekvienas žmogus gali tam tikrais lengvais būdais, tai reiškia, yra tam tikros tabletės, kurias sumaišai į kuo neutralesnį alų, tai tu gauni labai ryškius, labai aiškiai pažįstamus defektus, gali susipažinti su jais ir juos atmintyje laikyti. Bet vėlgi, tą reikia atnaujinti kas kažkiek laiko, nes tikrai pasimiršta, tikrai ne visiems vienodai pažįstami yra. Ir įdomiausias dalykas buvo tame, kad ne visi net aukščiausio lygio profesionalai atpažįsta visus defektus. Kai kurie jų yra nejautrus tam tikriems defektams. Ir, pavyzdžiui, jeigu aš esu jautrus labai žiauriai toks batyrik, yra defektas, tai yra toks apibūdinimas kaip vaiko vėmaliuko, tikrai labai jautrus esu tam dalykui, tai mūsų dėstas buvo absoliučiai nejautrus, to dalyko nejautuo visiškai. Tai va, bet jisai buvo labai, labai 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 aukšto lygio profesionalas. Ir tai reiškia, kad nu, ne visi galime viską daryti, ne visi gali viską pažinti ir tai nėra blogai. Tiesiog tu turi turėti suvokimą bendrą ir labai aišku ryškiai didžioji dalį savo jausmų, potyrių ir nebandyti taikytis ar pristaikyti prie visko. Tai va, tai po tų 4-5 paskaitų ir tų mini tokių testų vyko egzaminas. Reiškia, dar vieną dieną buvo atskirą dieną, tai nevyksta padieniui viskas, tai tu, reiškia, tiek kartų turėjai atvykti į Loną, turėjai nakvoti kartu, turėjai tiek kartų išskristi, atskristi, ir po to vyksta egzaminas. Egzaminas vyksta vienas prieš vieną ir tai yra, nu, ta vieta, kur negali pabėgti nuo savęs. Ir šita vieta būtent yra tai, kas mano manimo atrodo labai stipru ir labai gerai, ir toje vietoje tu ragauji kokius turbūt 25, biros 26 salus, tau neša jos porcijomis ir tas klausia, ko nori. Nėra klausimų apribojimų, nei tai, kad tau dės, nei dar kažko, tavęs gali klausti, ko nori. Surikiok pagal stiprumą, surikiok pagal stilius, atbūdink, iš kurio šalies salus yra ir panašiai.
Tai gali būti nuveikti. Ir tikrai yra tokių vietų, kur tau atrodo, tai yra stautas, o tai realiai yra tiesiog, nu, tamsus lageris. Ir tokių vietų ir uždarimų daug yra. Tame tarpe yra ir defektuotų alų, kurias turi irgi atpažinti. Tai tikrai turi turėti labai neblogą foną. Pavadinkite, backgroundą lietuviškai. Ir tikrai tas egzaminas yra toksai, nu, tam tikras patikrinimas tavo žinių ir potyrių. Nes, sakau, nepabėgsi niekur, tu esi vienas prieš vieną ir nėra jokių kompų, nėra jokių ten kolegų ir panašiai. Tai va, tai tas dalykas man labiausiai paliko įspūdį ir aš tą dalyką praėjau ir išlaikiau. Tikrai išlaiko, aš bijau sumokėti, ten, kur aš mokęs, pusę žmonių tai išlaiko. Bet žinau, kas galėtų išlaikyti ir aš būčiau to labai nuliūdęs. Arba išlaikė. Taip, tai tikrai nėra vienareikšmiškai pripažinimas, kad tu žiauriai gerai ir ten idealiai viską išmanai. Tuo pačiu tai yra patikrinimas tavo bazinių žinių, kad tu tikrai išmanai tam tikrus dalykus. Ir esu keliavęs su ne vieno alaus someljė, bendravęs ir gėręs, gėręs tasi, tai bendravęs ir praleidęs vakarus iš Lietuvoje, kas yra, jų nėra daug ir tas yra faina. Ar tai dabar perinam kitą pusę, tai ar tai yra žiauriai sunku, kur tikrai daug kas negalėtų išlaikyti? Tikrai manau, kad Lietuvoje galėtų nemažai kas išlaikyti, net kai nemažai. Mažai, bet galėtų išlaikyti daugiau žmonių, jeigu turi tam pinigų, nes tos paskaitos 4-5 yra privalomos, jos kainuoja pinigų, plus kelionės, plus viešbučiai, tai ir tu to negali be to prieiti prie egzamino. Tai čia tam tikra sistema ir sudaryta, kad tam tikrą kiekį pinigų iš tavęs pasiimtų ir tai kainuoja pinigų. Aš dabar nesimenu tiksliai kiek, bet man gal 4000 kainavo visas tas dalykas. Ir aš turėjau tai atidirbti. Ir kaip dabar paaiškinti dabar. Tai žiauriai faina tai, kad tu lankaisi Anglijoje, kas yra, nu, kosmosas. Mano manimu, tai istoriškai žiūrint, tai yra numeris vienas šalis pasaulyje alaus. Ir tuo pačiu tai yra visada mokslo, kuri ne visada tau suteikia tam tikrų žinių ir tam tikros praktikos. Tai tam tikra tai, bet ar tikrai tiesa diena, nežinau, priklauso nuo jūsų įgudimų ir jūsų žinių. Tai va. Ar tai reiškia, kad tu turi tas ženkliukas tavo alaus someljė, ar tai reiškia, kad tu turi tam tikrus gebėjimus išskirtinius? Manau, kad taip. Todėl, kad vis dėlto didžioji dalis internete mokama laikydami neišlaikytų šito egzamino, jeigu tikrai tai būtų laikoma normaliai, nuoširdžiai ir užtikrintai. Ar tai reiškia, kad aš esu labai išskirtinis ir nėra man lygių? Ne, tai nereiškia. Tikrai yra žmonių geresnių, kitesnių, kurie neturi šito ženkliuko. Bet tuo pačiu tai reiškia, kad aš esu pakankamai stiprus aluje ir pakankamai daug žinantis žmogus. Ir turbūt vienas iš tų, kuris moka bendrauti. Tai kas nėra vertinama egzaminuose, bet labai vertinama yra bendraja prasme. Tai reiškia, kad jeigu degustacijas, mokymas, dar kažką, tai mokėjimas bendrauti, mokėjimas pateikti informaciją yra labai labai svarbu. Tai va, tai turbūt tiek apie tai. Dabar klausimas apie tai, ar man tai praverčia ir aš dabar, jeigu žinomas visą, kas yra, eičiau už savo pinigus. Nežinau, neturiu vienareikšmio atsakymo, galbūt eičiau. Priklauso nuo pinigų kiekio, kiek aš turiu, tai šioje situacijoje po tokio karantino tai turbūt ne. Bet bendraja prasme turbūt taip, nes man tai davė labai daug. Man davė labai daug bendravimas ir bendradarbiavimas su Viltmirge. Aš labai daug žiūrėdavau į tai, į mano patirtį, ką aš naujo išmokstu, ką aš naujo sužinau ir kiek aš gaunu viešumo. Tai visi šie dalykai buvo labai labai svarbus man. Tai sudėjo į didelę krūvą, kurią aš pagal kurį vertinu. Ir kai paskutiniai metai mano buvo, aš negavau nieko naujo ir aš negavau naujų patirčių ir aš nemačiau jokių perspektyvų gauti kažką naujo, kažką daugiau, kažką geriau ir tada nusprendėme nutraukti sutartį ir mes išsiskyrėm labai gražiai, mes toliau bendravom ir aš visus juos toliau pažįstu ir mes visi galime paskambinti. Tai nebuvo jokių pykčių, jokių nesklandumų, bet tiesiog
mano pagrindinis dalykas buvo tame viešumas ir žinios. Tai, va, tai kai to nebegavau, mes atėjom, supratau, kad išaugau iš to, ką man prieš tai mane žiauriai užaugino, ką man padėjo užaugti, tai aš iš to išaugau ir atėjo laikas išsiskirti. Tai, va, tai trumpai turbūt tiek apie alaus somelyje. Ir tą gyrimąsi, tai žinokit visą laiką, jeigu nepasakys, kad jūs esate kažkas, tai nieks už jūs to nepasakys, jūs turite pasakyti tai patys. Tai dar kitą ačiū Povilui už tikrai nuostabų klausimą, tikrai labai fainas klausimas, yra labai geras klausimas ir daugelypis. Ir turbūt nedaugelis iš alaus somelyje sugebėtų atsakyti taip kaip aš. Kas pakel šunį uodegą, ne? Bet, nu, realiai nuoširdžiai tikrai stengiu atsakyti ir kad suprastumėte ir sužinotumėte iš visų pusių, kaip tai yra ir kodėl tai yra. Tai va, o šiandien ragausime rūgštuką. Bravoras taip mūcina ir lūsvinasi Jose Sangria Giose. Alaus yra visiškai skaidrus, labai šviesus, labai gražiai kvepintis ir atrodantis. Krūva vaisių paragavus, iškart persikai ir obuoliai jaučiasi, bet rūgšties per daug yra. Mano manimu yra per daug rūgšties ir žmonėm mėgstant rūgštį, ok bus, bet man yra, mano manimu jau ne kartą, ne du kartus minėjau, kad rūgšties turi būti labai nedaug, labai saikingai, labai tvarkingai ir toks, nu, turi papildyti ir įsilieti mintisumą, o ne išsiskirti. Tai šiuo atveju mano manimu rūgšties yra stipriai per daug. Bet ar tai primena sangriją? Nežinau. Nežinau, realiai. Tai va, tai skanaus visiems, gera, kaip pasakyti, dienos geros turbūt ir skanaus dar kadenį.